Bevartydamas senus užrašus, radau labai įdomų skanios lašišos daniškai receptą. Taip pagaminta lašiša ne tik labai skani, sultinga, bet ir labai naudinga, nes šiame patiekale gausu visokių naudingumų mūsų organizmui. O norintiems lieknėti, tikrai dietinis patiekalas, puikiai tinkantis tiek kasdienai, tiek ir šventinio stalo paįvairinimui. Jolab, kad ir Velykos jau nebe už kalnų. Sveiki, mėlyi Devijos draugai! Ačiū už pirštelius, komentarus ir kanalo palaikymą prenumerata. Malonu, kad mes kartu. Tad belieka pasitelkti gerą nuotaiką ir mums reikės vienos citrinos, vieno laimo, vieno greitfruto, poros morkų, poros cukinijų, didelio pundo petražolių, maždaug 3 kartus didesnio nei čia matote, bet tai išaiškėjo tik gaminimo eigoje. Naudosime druską ir maltus juoduosius pipirus pagal skonį, apie 50 ml alyvuogių aliejaus ir, aišku, lašišos filė. Pas mane šis gabalas sveria 800 gramų. Vieną greitfrutą reikia išspausti, nes mums reikės natūralių greitfruto sulčių. Būtent lašišos užkepimas padaže iš natūralių citrusinių vaisių sulčių ir atkreipė mano dėmesį. Sudomino ir smalsumas nugalėjo. Buvau priversta pagaminti šį subtilaus skonio patiekalą. Vieną citriną ir pusę laimo taip pat reikės paversti sultimis, kurias naudosime padažo gamybai. Smulkiai supjaustome petražolės. Kaip pjaustysime, nėra svarbu, nes jas reikės pertrinti smulkintuvu. Nutarkuojame žievelę nuo vienos citrinos ir vieno laimo. Tarkuojame tik patį viršų, kad baltoji žievės dalis nepatektų į padažą ir nesuteiktų padažui kartumo. Aš panaudojau išspaustų vaisių žievelę. Nors reikėjo tikriausiai pirmą nutarkuoti žievelę, o tik po to spausti sultis. Gyveni ir mokaisi. Viską pertriname smulkintuvu su sultimis. Kadangi recepte nebuvo nurodytas tikslus petražolių kiekis, teko paeksperimentuoti ir net kelis kartus pjaustyti petražolės ir didinti jų kiekį padaže, kol padažas įgavo tinkamą tirštumą. Padažą skaniname druską, maltais juodaisiais pipirais ir 25 ml alyvuogių aliejaus. Būtinai ragaujame, nes mūsų padažas turi būti labai skanus, nes nuo jo priklausys lašišos ir daržovių skonis. Padažą paliekam pastovėti, tegul susimaišo skoniai, o mes sutarkuosime cukinijas ir morkas. Aš panaudojau tarką skirtą korėjietiškai tarkuoti daržovės. Manau, kad morkas ir cukinijas galima supjaustyti plonais ilgais šiaudeliais. Atrodys taip pat įdomi ir bus taip pat skanu, bet tik užims daugiau mūsų brangaus laiko ir reikės daugiau kantrybės. Daržovės skaniname druska, maltais juodaisiais pipirais ir likusiu alyvuogių aliejumi. Permaišome ir gerai pamaigome, tiesiog rankomis, kad išsiskirtų sultis. Į kepimo skardą, kaip visada, tiesiu kepimo popierių, kad reikėtų mažiau skirti laiko skardos plovimui. Štai tokia aš tinginė. Lašelis aliejaus ir į skardą plaukia žuvis. Lašišos filė turi būti su oda. Tik rekomenduoju nuskusti žvynus. Žuvį pilnai padengiame šiuo labai skaniu žaliu padažu ir sudedame į skardą daržovės. Mūsų šedevras keps orkaitėje 30 minučių, 190 laipsnių temperatūroje. Štai toks grožis ir fantastinis aromatas sugrįžo iš orkaitės. Belieka palinkėti gero apetito
ir mėgaujamės, nes tai tikrai labai skanu. Minkšta, sultinga, aromatinga žuvis ir puikios daržovės su malonios rūgštelės gaidele. Kadangi artėja Velykos, o mes jau labai seniai bekepėme skanų pyragą, tai sekančiame video mūsų dėmesio ir įvertinimo lauks labai įdomus, tiesiog tirpstantis burnoje varškės pyragas su braškėmis. Tikrinam, ar įjungtas varpelis ir devijos prenumerata, kad nepraleistume naujų video receptų, kurių bus tikrai nemažai įvairiam skoniui. Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Tikiuosi, kad jį pamiršote paspausti pirštelį, vertindami video receptą. Tai padarysite jau dabar ir paskirsite minutę savo brangaus laiko parašyti savo nuomonę komentaruose. Gražaus šilto pavasario, saulėtų dienų ir puikių akimirkų besimėgaujant skaniais patiekalais. Iki!